Nereikėjo vargintis, dėdė. Nu, čia vargas. Aš vis tiek nieko neveikiu, man proga išeiti iš namų. Štai, imk ir naudokis į sveikatą. Tai gal ir jūs norite važiuoti? Tikrai autobuse dar viena vietelė atsiras. Buvęs aš tame Pažaislio vienuolyne. Aš jau visur buvęs, viską matęs. Bet jūs neįsivaizduojate, kaip viskas keičiasi. Tiesiog neįsivaizduojamai. Taip. Pelėsiais ir kerpėm apaugę. Prisikelia naujam gyvenimui. Pažaislio vienuolynas. Vilniaus universiteto Šventų Jonų bažnyčios varpinė. Medininkų, Panemunės pilis. Jūs neįsivaizduojate, kiek mums svarbių ir istorinių vietų tvarkoma, restauruojama. Visų aš neišvardinsiu. O tu kažko nepainioji. Iš kurgi tokiems darbams pinigų rasis? Iš ES struktūrinės paramos fondų. Eime, dėdė, geriau vieną kartą pamatyti, nei 100 kartų išgirsti. Nu, gerai. Aš jums parodysiu, ką aš pamačiau ir sužinojau, kai praeitą savaitgalį keliavom po Jurbarką. Štai, pažiūrėkit, dėdė, kaip už europinius pinigus sutvarkyta Nemuno upės pakrantė Jurbarke. O, kur buvo brūzgynai, įrengti pasivaikščiojimo takai, dviračių takai su stovais dviračiams, maudynių vietos, vaikų žaidimo aikštelis, apšvietimas, poilsio aikštelis, biotualetai. Vandens turizmo maršrutas sujungtas su Nemuno dviračių keliu bei Panemunės dviračių trasa. Žodžiu, laivais, mašinomis ar dviračiais atvykstantys turistai gali mėgautis visais aktyvaus poilsio teikiamais malonumais. Ir čia viskas Lietuvoje, mūsų Jurbarke? Taip, ir tai dar ne viskas. Jurbarko krašto muziejuje įrengtos 4 ekspozicijų salės. Panaudojant šiuolaikines technologijas, turistai supažindinami su krašto archeologija, kovų su kryžiuočiais laikotarpiu, kunigaikščių Vasilčikovų dvaro kultūra. Dėdė, bet jeigu jūs užsigeidėt keliauti, aplankyti savo atsinaujinančią tėviškę, tai gal jums ir kuprinė, kaip sakote, Pažadėjau dovanotą ir dovanoju. Tu nesijaudink, aš turiu iš pensijų susitaupęs. Jeigu reikės, nusipirksiu naują, modernę, pritaikytą kelionėms po vis gražėjančią Lietuvą. Na, laimingai. Ačiū, dėdė.